Elena White, kelias pas Kristų. Augimas Kristuje. Širdies pasikeitimas, dėl kurio mes tampame Dievo vaikais, Biblijoje vadinamas atgimimu iš aukštybės. Jis lyginamas su artojo pasėtos sėklos sudygimu. Neseniai pažinusieji Kristų yra lyg naujagimiai, kurie turi augti, kol taps tikrais vyrais ir moterimis Jėzuje Kristuje. Tad 1 Petro laiškas 2 skyriaus 2 eilutė, Efeziečiams 4 skyriaus 15 eilutė. Tarsi gera dirboje pasėta sėkla, jie turi augti ir nokinti vaisių. Pranašas Izaijas sako, kad jie galėtų vadintis teisumo žolais, daigynų, viešpaties sodintų, įdant apreikštų jo šlovę. Izaijo 61 skyriaus 3 eilutė. Taigi, iš įprasto gyvenimo paimti pavyzdžiai padeda mums geriau suprasti dvasinio gyvenimo tiesas. Žmogus, pasinaudodamas visą savo išmintimi, negali duoti gyvybės net pačiam mažiausiam kūriniui gamtoje. Augalas ar gyvūnas gali gyventi tik Dievui įkvėpus jam gyvybę. Taip ir dvasinis gyvenimas žmonių širdims yra įkvėpamas tik Dievu. Jei žmogus nėra gimęs iš aukštybės, jis negali viltis Kristaus duodamo amžinojo gyvenimo. Tą patį galima pasakyti ir apie augimą. Tai Dievas priverčia pumpurą pražysti ir apvaisinti žiedą. Tai jo valia auga sėkla ir išleidžia pradžioje želmenį, paskui varpą, pagaliau duoda pribrendusi grūdą varpoje. Morkaus Evangelija 4 skyriaus 28 eilutė. Pranašas Ozėjas kalba apie Izraelį, kad jį žydės lyg lelija, jį žydės kaip vynmedis. Ozėjo knygos 14 skyriaus 6-8 eilutė. Jėzus kviečia mus įsižiūrėti, kaip auga lelijos. Evangelija pagal Luką 12 skyriaus 27 eilutė. Gėlės ir augalai neauga savaime, bet visa, kas reikalinga jų augimui, gauna iš Dievo. Kad ir kiek vaikas norėtų ar stengtųsi, jis negali paaugėti. Nedaugiau ir jūs galite pasiekti dvasinėme gyvenime vien savo triūsu ir pastangomis. Tiek augalas, tiek vaikas auga, gaudami iš aplinkos visą, kas reikalinga jų gyvybei – orą, saulę, šviesą, maistą. Kaip šios gamtos dovanos reikalingos gyvūnui ir augalui, taip Kristus reikalingas tiems, kurie juo pasitiki. Jis yra jų amžina šviesa, saulė ir skydas. Izaijo 60 skyriaus 19 eilutė, 84 psalmė 12 eilutė. Izraeliui aš būsiu lyg rasa, jis bus tartum lietus jaunam atolui. Ozėjo knygos 14 skyriaus 6 eilutė, 72 psalmė 6 eilutė. Jis yra gyvasis vanduo, Dievo duona nužengus iš dangaus ir duodanti pasaulį gyvybę. Evangelija pagal Joną 6 skyriaus 33 eilutė. Atsiuntęs pasaulį savo lygios neturinčią dovaną, savo sūnų, Dievas apgaubė pasaulį malonės atmosfera, kuri yra tokia patikra, kaip ir ta, kuri supa žemę. Visi, kurie apsisprendžia įkvėpti šio gyvybę teikiančio oro, gyvens ir auks, kol taps tikrais vyrais ir moterimis Kristuje Jėzuje. Kai gėlės stiebėsi saulę, kad jos spinduliuose įgautų tobulą formą ir grožį, taip ir mes turime atsigręžti į teisumo saulę, kadangi iš ko išviesa mus apšviestų, kad mūsų būdas pamažu galėtų tapti panašus į Kristaus. To paties mokė Jėzus sakydamas, pasilikite manyje, tai ir aš jumise pasiliksiu. Kaip šakelė negali duoti vaisiaus pati iš savęs, nepasilikdama vynmedyje, taip ir jūs be vaisiai, nepasilikdami manyje. Nuo manęs atsiskyrę, jūs negalite nieko nuveikti. Evangelija pagal Joną, 15 skyriaus 4-5 eilutės. Kad galėtumėte šventai gyventi, jūs turite priklausyti nuo Kristaus taip, kaip šaka priklauso nuo kamieno, kad galėtų augti ir duoti vaisių. Atsiskyrę nuo jo, jūs negyvensite šventai. Jūs neturėsite jėgų atsispirti gundimams arba augti malonė ir šventumu. Pasilikdami jame, jūs klestėsite. Gaudami gyvybę iš jo, jūs nenudžiūsite ir būsite vaisingi. Jūs būsite tarsi medis,
pasodintas prie šaltinio. Daugelis mano, jog dalį darbo jie turi atlikti patys. Jie patikėjo, kad Kristus atleidžia nuodėmes, bet dabar savo pačių pastangomis reikia gyventi teisingai. Bet visi tokie mėginimai žlunga. Jėzus sako, be mane jūs negalite nieko nuveikti. Mūsų augimas malonė, mūsų džiaugsmas, mūsų naudingumas visa priklauso nuo mūsų sutarimo su Kristumi. Tik kas dieną, kas valandą bendraudami su juo, gyvendami juo, mes galime aukti jo malonę. Jis yra mūsų tikėjimo ne tik pradžia, bet ir pabaiga. Kristus yra pirmasis ir paskutinysis ir visada esantis. Jis turi būti su mumis ne tik mūsų gyvenimo pradžioje ir pabaigoje, bet lydėti mus kiekviename žingsnyje. Dovydas sako, nuolatos menu viešpaties artumą. Jam esant mano dešinėje, niekada nedrebėsiu. 16 psalmė 8 eilutė. Jums gali kilti klausimas, kaip man gyventi Kristui? Lygiai taip pat kaip ir pradžioje, kai jį priėmėte. Taigi, kaip esate priėmę viešpatį Jėzų Kristų, taip ir gyvenkite jame. Mano teisusis gyventi tikėjimu. Kolosiečiams 2 skyriaus 6 eilutė, Hebrajams 10 skyriaus 38 eilutė. Jūs atsidavėte Dievui, kad visiškai jam priklausytumėte, tarnautumėte jam, paklūstumėte jam. Jūs priimate Jėzų kaip savo gelbėtojį. Jūs patys negalite atleisti savo nuodėmių ar pakeisti savo širdies, bet atsidavę Dievui, jūs tikite, kad jis visą tai jums padarys dėl Jėzaus. Tikėdami jūs tapsite Kristaus ir turite aukti jame, ir duodami, ir imdami. Jūs turite atsiduoti jam visiškai, atsiduoti savo širdį, pavesti savo valią, tarnauti jam. Bet jūs turite ir pasiimti visą, ką jis duoda, priimti Kristų ir visas jo teikiamas palaimas, kad jis gyventų jūsų širdyje, būtų jūsų jėga, jūsų teisumas, jūsų amžinasis padėjėjas, suteikėtis jums jėgų paklusti. Pasišveskite Dievui rytą, tai bus tai pirmasis jūsų atliktas darbas. Melskite, imk mane viešpatį, aš visas esu tavo, visus savo planus aš sudedu prie tavo kojų. Naudokis manimi šiandien, tavo tarnystėje. Gyvenk su manimi, kad aš dirbčiau savo darbą pasilikdamas savyje. Taip turi būti kasdieną. Kiekvieną rytą pasišveskite Dievui visai dienai. Patikėkite jam savo planus, kad galėtumėte juos arba įvykdyti, arba atsisakyti jų, kaip jums nurodys apvaizda. Taip diena po dienos jūs atiduodate savo gyvenimą į Dievo rankas, ir taip jūsų gyvenimas darysis vis labiau ir labiau panašus į Kristaus. Gyvenimas Kristuje – tai gyvenimas turint vidinę ramybę. Nebūtina, kad jausmai lietusi per kraštus, bet jūs turite turėti džiugę ir tvirtą viltį. Jūs pasitikite ne savimi, o Kristumi. Jūsų bejėgiškumas susijungia su jo jėga, jūsų nežinojimas su jo galybe. Taigi jūs turite žiūrėti ne į save, bet į Kristų ir mąstyti apie jį, galvoti apie jo meilę, grožį, tobulumą, apie jo charakterį. Pasiaukojantis Kristus, nusižeminantis Kristus, teisus ir šventas Kristus, neapsakomai mylintis Kristus. Štai temos apmąstymas. Tik mylint jį, sekant juo, visiškai juo pasikliaujant, jūs galite tapti panašus į jį. Jėzus sako, pasilikite manyje. Šie žodžiai išreiškite ramybę, pastovumą, tikrumą. Vėl jis kviečia, ateikite pas mane visi, aš jūs atgaivinsiu. Evangelija pagal Matą 11 skyriaus 28 eilutė. Dovydas išreiškia tą pačią mintį. Būk antrus ir lauki viešpaties. 37 psalmė 7 eilutė. Pranašas Izaijas mus padrasina. Ramybė ir pasitikėjimas jūsų jėga. Izaijo 30 skyriaus 15 eilutė. Ši ramybė neįsigyjama nieko neveikiant. Nežadėdama suteikti atgaivę, gelbėtojas nepamiršo ir darbo. Imkite ant savo pečių mano jungą ir jūs rasite savo sieloms atgaivą. Evangelija pagal Matą 11 skyriaus 29 eilutė. Visiškai pasikliaujantis Kristumi žmogus bus pats aktyviausias ir uoliausias Kristaus darbininkas.
Galvodami apie save, nemastome apie Kristų, gyvybės ir jėgos šaltinį. Todėl Šetonas nuolat bando nukreipti mūsų dėmesį nuo išgelbėtojo ir taip sukliudyti mūsų sieloms bendrauti su Kristumi. Jis stengiasi nukreipti mūsų mintis į pasaulio malonumus, gyvenimo rūpešius, sunkumus ir sielvartus, į kitų arba mūsų pačių klaidas ir trūkumus. Nepasiduokite suklaidinami. Daugelis sąžiningų žmonių, norinčių gyventi Dievui, jis priverčia mąstyti apie jų pačių klaidas ir silpnybes, taip atitolindamas juos nuo Kristaus ir tikėdamasis nugalėti. Jūs neturite pasiduoti baimei ir nuogastavimams, ar būsite išgelbėti. Visa tai nukreipia žmogų nuo jėgos šaltinio. Būkite ir toliau atsidavę Dievui visą sielą ir pasitikėkite juo. Kalbėkite ir galvokite apie Jėzų. Leiskite savajam aš ištirpti jame. Šalin visas abejonės ir baimės. Sakykite kartu su Pauliumi. Aš gyvenu, tačiau nebe aš, o gyvena manyje Kristus. Dabar gyvendamas kūne, gyvenu tikėjimui Dievo Sūnų, kuris pamilo mane ir paukojo save už mane. Galatams 2 skyriaus 20 eilutė. Ieškokite atgaivos Dieve. Jis gali apsaugoti tai, ką jūs jam patikėjote. Jeigu jūs pasiliksite jo rankose, tapsite nugalėtojų mylinčiojo jėga. Prisimdamas žmogišką prigimtį, Kristus susijo save su žmonija nepertraukiamais meilės ryšiais, kuriuos gali nutraukti tik pats žmogus. Šetonas nuolat gundo mus nutraukti šį ryšį, kad apsispręstume gyventi be Kristaus. Štai kodėl mes turime nuolat budėti, stengtis ir melstis, kad niekas negalėtų suvilioti mūsų pasirinkti kitą šeimininką. O pasirinkimo laisvę mes turime. Tad žvelkime į Kristų ir jis apsaugos mus. Tik matydami jį mes esame saugus. Niekas negali išplėšti mūsų iš jo rankų. Visada matydami jį mes visi atidengtų veidų viešpatės šlovę atspindėdami darmės panašus į jo atvaizdą ir viešpatės dvasės veikimu vis didėja mūsų garbingumas. Antras laiškas korintiečiams, 3 skyriaus 18 eilutė. Todėl pirmieji mokiniai siekia tapti panašus į gelbėtoją. Klausydamiesi Kristaus jie suprato, kaip jis yra jiems reikalingas. Jie ieškojo jo, rado jį, sekė juo. Jie buvo su juo namuose, prie stalo, nuošalioje vietoje, gamtoje. Jie buvo su juo kaip mokiniai su mokytoju, kasdieną išgirdami iš jo lūpų šventasias tiesas. Jie žvelgė į jį lyg tarnai, savo šeimininką, norėdami sužinoti savo pareigas. Šie apaštalai buvo vargo žmonės, kaip ir mes, Jokūbo laiško 5 skyriaus 17 eilutė. Jiems taip pat reikėjo kovoti su nuodėme. Norint gyventi šventai, jiems reikėjo tos pačios malonės, kaip ir mums. Net minimasis apaštalas Jonas, kuris labiausiai buvo panašus į išgelbėtoją, neturėjo to įgimto charakterio žavesio. Jis buvo ne tik pasitinkis į savimi ir garbėtroška, bet ir karštakošis, greitai įsižeidžiantis, kerštingas. Tačiau išvydęs dieviškai charakterį, jis suprato savo trūkumus ir buvo sukrėstas. Kasdieną matant Dievo Sūnaus galę ir kantrybę, jėgą ir švelnumą, didybę ir romumą, jo sielą užliejo meilė. Jis buvo sužavėtas. Diena po dienos jis labiau linko prie Kristaus, kol meilė gelbėdojai užkožė jo aš. Jo kerštingas ir abicingas būdas pasitavė Kristaus jėgai. Šventoji dvasia atnaujino jo širdį. Meilė Kristui pakeitė jo charakterį. Bendravimas su Kristumi visada duoda tokius vaisius. Kristui gyvenant širdyje pasikeičia visa žmogaus prigimtis. Kristaus dvasia, jo meilė suminkština širdį, pavergia sielą ir nukreipia mintis į Dievą ir dangų. Kristui žengus į dangų, jo sekėjai tebejautė jo buvimą. Kiekvienas asmeniškai jautė jį, jo meilę ir šviesą. Jėzus, gelbėtojas, kuris vaikščiojo ir kalbėjo su jais, kuris guodė juos ir stiprino viltį jų širdise, buvo paimtas į dangų ramybės žiniai dar nebeskambant jų lūpose. Ir kai būrys angelų jį apsuko, jo balsas pasiekė juos. Ir štai aš esu su jumis per visas dienas iki pasaulio pabaigos. Evangelija pagal Matą 28 skyriaus 20 eilutė. Jis įžengė į dangų žmogaus pavidalu.
Jie žinojo, kad jis stovi prie Dievo sosto, atstovaudamas kenčiančiai žmonijai, likęs jų draugu ir gelbėtoju. Žinojo, kad jo jausmai nepasikeitė, kad jis užtarė juos, kad jie yra atspirti jo brangiu krauju. Jis rodo Dievui savo žaizdas, žaizdotas kojas ir rankas, primindamas, kokią kainą jie buvo atpirkti. Mokiniai žinojo, jog jis įžengė dangų, kad paruoštų jiems vietą ir kad jis grįš pasimti juos pas save. Kristui žengus į dangų, apaštalai troško prašyti Tėvą Jėzaus vardu. Rimtai ir iškilmingai jie suklupo melstis, kartodami su įsitikinimu. Jei tik prašysite Tėvą mano vardu, jis duos tai jums. Iki šiol jis nieko neprašėte mano vardu. Prašykite ir gausite, kad jūsų džiaugsmui nieko netrūktų. Evangelija pagal Joną 16 skyriaus 23-24 eilutė. Vis aukščiau ir aukščiau jie kėlė rankas, turėdami galingą įrodymą. Kristus Jėzus, kuris numirė, bet buvo prikeltas, kuris sėdi Dievo dešinėje ir net užtarė mus. Romiečiams 8 skyriaus 34 eilutė. Sekminių dieną pas juos nužengė gelbėtojas, apie kurį Kristus buvo sakęs. Jis bus jumise. Vėliau jis pridūrė, jums geriau, kad aš iškeliaučiau, nes jei neiškeliausiu, pas jūs neteis globėjas. Evangelija pagal Joną 14 skyriaus 17 eilutė, 16 skyriaus 7 eilutė. Nuo to laiko Kristus šventąją dvasę galėjo likti savo vaikų širdise. Jam asmeniškai būnant juose, jų sąjunga su Kristumi tapo tvirtesnė net už tą, kai jis pats buvo tarp jų. Gyvenančio juose Kristaus šviesa, meilė ir jėga spinduliavo iš jų taip, kad žmonės juos matydami stebėjosi, jie atpažino juos buvus kartu su Jėzumi. Apaštalų darbų 4 skyriaus 13 eilutė. Kristus trokšta būti dabar savo vaikams tuo, kuo jis buvo savo mokiniams. Apsuptas savo mokinių, melsdamasis paskutinį kartą jis pasakė, ne tik už jūs aš meldžiu, bet ir už tuos, kurie per jų žodį mane įtikės. Evangelija pagal Joną 17 skyriaus 20 eilutė. Jėzus meldėsi už mus, kad mes galėtume būti viena su juo, taip kaip jis yra viena su tėvu. Kokia tai sąjunga? Išgelbėtoje sakė apie save. Sūnus nieko negali daryti iš savęs. Manie esantis tėvas daro savuosius darbus. Evangelija pagal Joną 5 skyriaus 19 eilutė, 14 skyriaus 10 eilutė. Taigi, jeigu Kristus gyvena mūsų širdėse, tai jis iš savo palankumą skatina jūs ir trokšti, ir veikti. Filipiečiams 2 skyriaus 13 eilutė. Mes turime dirbti taip, kaip ir jis. Mes turime parodyti, jog esame tos pačios dvasios. Ir tada, mylėdami jį ir pasilikdami jame, mes auksime visais atžvilgiais tame, kuris yra galva, Kristuje. Efeziečiams 4 skyriaus 15 eilutė.